Sveiki, seniai matėmės. Ką su jumis Gydrys? Truputėlį parodysiu šiandien apie ūkelį, mini ūkelį reikaliukų. Tai vat yra mano traktorėlis. Šiandien reikia dabaigti mulčiuoti ten aplink aptvarą danielių, aplink pakelės. Čia aišku jau nupjovau su vejapjove. Planuoju vat pagelasti visus peiliukus, tokius aišku pakeisti, išsiplauti, tuo pačiu išsibandyti kerkerį, ką pertept. Peiliukai aišku čia tik pjausiu neakmenuotą, ten jau visą laiką mulčiuojama vieta, tai manau nečips. Ir padėsiu. Tada šiandien gal reikės susikabinti šienapjovę ir jau ruoštis vat danielių ganyklų šienavimui, nes aš pats ruošiuosi šieną, pats darausi kitkas, presuojuosi, nežinau, tai finansiškai manau tikrai nėra man naudinga, tačiau kur tą žolę dėti, viskogi neapsversiu, ne visi mano yra plotai. Nuosavi, yra daugelis nuomojų. Tai va, tai aptverti metam ir po to nusimti tvorą, tai nėra tikrai pats geriausias variantas. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Pagelandam truputėlį, aišku čia laikinai. Bet daug geriau jauna, mulčeris nėra taip apkrautas. Aišku, čia žolė nedidelė. Ką darau va su tokiais peiliukais, išmetu? Ne, būna taip, kaip pasibaigė nauji peiliukai, kuriuos pakeičiu. Tai šitus darbe paimu su karštu indukciniu prietaisu, pakaitinu iki raudonumo, atlenkiu. Pagelandu ir dar kol akmens nesutinka, tuo labai gerai pjaunu. Nežinau, tai taupumas, netaupumas, bet jisai dar ganėtinai geros būklės, tik jisai atgavo akmenį, man atrodo. Aš juos pirkau dar po 2,20 € iš Litagros, dabar jau mačiau, kad jie kainuoja 3 €, man atrodo. 3,10 €. Tai vat, bet kadangi mano veja nėra jau čia labai tokia prestižinė, tai ganėtinai viskas tinka ir su šitais peiliukais, antra rūšys, kaip aš sakau. Dabar pasigelandam, persitep netepsim, dar nėra laikas, važiuosiu, numulčiuosiu, atsikabinsiu prie šitą mulčerį. Ir bandysiu kabinti šienapjovę. Mulčerio darbus, kaip dirbu, jau yra video įdėtas, ten gal pavasarį mulčiau, bandžiau, ten sudėjau. Tai nedėsiu tikrai, kaip mulčiuoju, neįdomu matyti šimtus kartų tą patį. Dabar ar pasiteisinu šitas, taip, labai pasiteisinu. Dabar sakiau, kad rodysiu, kaip va šitą išoperuoju. Tai nerodau dar, nes neišoperavau. Kažkaip tai buvo kelionė su dviračiu, ten prie jūros, norėjau savo laiko skirti ir su dviratuku paminti. Tada važiavau, tada montavau video, dar po to važiavau į darbą. Tai va tų darbelių tiek susidėjo, kad žiūriu, kad jau reikia šinauti aplinką, atsikabinti mulčerį ir planuoti ruoštis žiemos sezonui, nes šienoje nebus, tai nebus irgi mano danieliams su triušiais ką valgyti. Tai vat tokius dalykas, bet kaip išoperuoju šitą, tai tikrai parodysiu ir įdėsiu šiam video. Tai vat, nežinau kada tai bus. Gal greitai, gal ne, nesakau, darbo presą reiks paleisti, aišku, aš jau jį buvau paleidęs, bet kaip ten kelias kitkas supresuoti, presuavo gerai, bet kai reikės kelis šimtus kitkų supresuoti, tai neaišku, kaip jis supresuosiu, kaip dirbsiu. Gerai.
Be dizelino net ir mini ūkio traktoriai nevažiuoja. Ką tu kerkeris veikia? Vau. Net dažus ir lipukus visus nuskuta. O galę aš jo esu nustatęs, man atrodo, buvo pusė maksimalios. Tai tikrai gerai dirba. Prieš tai mano Wagner jo. Taip, man maksimaliausios ten, aišku, nesireguliavo, bet taip neišplaudavo kaip šitas. Ką dabar reikia sutepti visus tepimo taškus. Gal dar kažkur padažinėsiu truputėlį. Nu, tokius pasižiūrėsiu, gal gulį pakeisti. Ir reikia pastatyti. 3 savaitės, tai tikrai neimsiu, aš jo nenaudosiu. Sutepiau taškus. Va, visus. Čia man atrodo 5, 2, 4, 5 taškai. Visus susitepim. Va, išbėgo tepalo, išbėgo vandens, kai tepėme. Matot, guolio apsauginėje, guolis iškrito apsauginis. Nu, ne guolis apsauginis, bet guolio apsauginėje ta dalis išpuolė. Ir toj pačiai pusėje tas pats. Šitas mulčeris pas mane 3 sezonai. Jo. 3 sezonus šis pas mane dirba. Nesunkiai dirba, tačiau daug dirba. Tai čia pačioj pradžioj, man atrodo, kai buvau didesnė žalė, kai čia tik atsikrausčiau aptvarkyti plotus, tai va čia ir suėdė šitus guliukus. Šiaip litechnijoje jisai parsiduoda, jeigu kam įdomu, dabar tai jų kaina yra kosminė. Aš tada dar kaip pirkau, tai buvo irgi didelė, bet net netokia didelė. Dabar ką reikia pasistatyti man į čia ir važiuoti užsikabinti šienapjovę. Niekada nebuvau užsikabinęs šienapjovę šitos. Aš ją pirkau dėvėtą šiais metais. Bet dabar iškart supratau, kad reiks traktoriukui svorių. Nes negalvojau, kad ta prasme taip jinai sunki gali būti. Ji metro 35, bet reikės priekį dėti svorius. Čia vat nebuvo šito. Nieko nepadarysi, nebuvo, tai nebuvo. Komplektuojuosi, žiūriuosi. Va, pasikeičiau visus 8 peiliukus. Taip, taip, pas mane eina šitam agregate 8. Tam pasakau, sako, kad turėtų tik 4, kiekvienam bliūdė po 2 arba po 3, o pas mane kiekvienam bliūdė yra 4 peiliukus. Tai. Kaip aš minėjau apie mulčerio peiliukus, ką darau, kad dar atitaisiu ir pagalando, tai mulčerio biškai brangesni peiliukai, čia va, pigesni va, 25 vienetai, kiek čia kaunasi po šiam 3 centus, man atrodo, bet yra žmonių, kurie va taip va taiso. Užvirina ir dar gelanda. Tai va. Visi sunkmečių taupo. Dabar ką, turiu visiškai naują
Aš čia galvojau bėga. Visiškai, visiškai nauja. O jau čia gal ir bėga. Tenta niekada nenaudota, tai bandysim užsidėti. Nežinau, reikės vat persidaryti įvoris. Nes čia klapsės negerai bus. Nes čia ant didesnio, man atrodo, traktoriaus buvo uždėta. Ir ką, kardaną reiks pasižiūrėti, gal turiu tokio ilgio, gal neturiu, gal neturėsiu tokio ilgio. Tai va, reikės nusipirkti kardaniuką. Bet kaip pastebėjau, kiekvienam agregatui mulčeriai vienoks ilgis netinka visiškai pritaikyti. Presui kitoks irgi netinka visiškai pritaikyti. Nežinau, tų kardanų reikia milijono vasnį. Mulčeriai irgi kitoks. Pabandžiau pjauti. Blemba, sukasi gerai rotacinė, tikrai. Esu sužavėtas. Kosmosas. Pasikeičiau naujus peiliukus. Tai vat, visas pradalgys, viskas vat. Nėra nieko. Tikrai kosmosas. Respektas, Lenka. Tikrai respektas už šitą šinapį. Va, uždėjau trupučiuką apsaugų, nes mano traktoriukas be kabinos, tai kad mažiau kokių akmenukų papultų iš to rotacinio. Aišku, ne pats geriausias variantas rotacinę kabinti ir prie mini traktoriaus, kuris neturi kabinos, bet kitos išeities neturiu. Turiu tik tiesio traktorių, Belarusą, pas tėtę jisai, ten ne mano, o tėtės, tai sakė, gali pasiskolinti, bet aš kažkaip galvoju, kad mini ūkis, mini traktorius atlaikys. Gal kokį šalmą reik susidėti, jeigu papuls daug kokių menų ganyklai. Bet kad čia aš aprinkęs tuos akmenys, tai turėtų būti viskas kaip ir normaliai, tik kur merausiai gali padaryti. Va. Ką, užsidėjau šitas va, geltoną tentą. Susitikrinau tepalus, pasikeičiau visus peiliukus, matėt, kokį buvo prieš tai. Kardanas biškiai per trumpas, bet važiuosiu pirkt kaip tik aš jį. Nes... O jau klipo kryžmės. Važiuosiu kaip tik kitą nupirkt, nes reikia dar ir presui prikomponuot. Išbandžiau, labai esu patenkintas, labai gerai pjaunu. Kaip seksis, nežinau, žiūrėsim pagal situaciją. Pjauti nesu daug suplanavęs. Apie kokie 80 arų grubiai. Jo, 80 arų, tada bandysim kinkyti presą, pasidaryti kitkos ir susivežti jas. Neturiu aš jums čia ką labai daug papasakoti, nes ką mano pomėgiai, tai senovinis technikos garažas, mano laisvalaikis mini ūkis, o daugiau tai nėra taip labai kažką įdomi. Nesinori jums kiekvieną dieną ten kelti tų video į YouTube'ą. Tai nėra ką rodyti, tą patį per tą patį, ten tą patį traktorių, kaip užkuri, kaip kažkur tai eini, danielių šerti, višta šerti, ar ten triušių šerti, nors ten jau net nereikia labai šerti, kaip trimeriuoji, tai nėra įdomu. Vieną kartą parodį ir užtenka, tai va, tai bet stengiuosi kažką sugalvoti jum, kad į savaitę bent vienas arba du video įkristų, tai va. Toliau ką... Kita savaitė bus renginukas, tai lėksim su Java, būtinai sufilmuosiu, parodysiu jum, kaip man sekėsi, kaip tas renginys atrodė, gal ir jūs norėsit kada sudalyvauti turėdami seną motociklą. Ir manau šiandien viskas, ką reikia aptrimiruoti kraštus, va čia tuos, kur patvorius, tarp eglučių. Gal net reikia šitą voljerą vištų apipjauti, nes matau, kad vištos nesusitvarko su triušiais už žolę. Danielių aptvarė irgi žolę reikės padėti, manau, nupjauti, nes kad čia nelabai jie susitvarko su jie. Tai va tokie mini darbukai liko, tai bandysiu šiuos padaryti. Ir ką, manau šiandien viskas.
susitiksim, manau, po kelių dienų kažką sumastysiu ir parodysim. Tai su jumis buvo Gidrys, iki daug kartų.